Visoje šalyje naktį smarkiai snigs ir pustys. Vakarinių krypčių vėjai įsismarkaus iki 20, pajūryje iki 23 metrų per sekundę. Numatoma 3-8 laipsniai šalčio ir plikledis. Rytoj dieną kritulių bus mažiau. Pro debesį švistelės saulė, gausiausiai snigs Dzūkijoje, vietomis pustys. Šiaurės vakarų vėjo gūsiai iki 18 metrų per sekundę. Oro temperatūra nuo 2 iki 7 šalčio. Trečiadienio naktį šals, bus 12-17, pajūryje apie 9 laipsnius. Dieną -2, -7, rytiniame pakraštyje iki 10 šalčio. Ketvirtadienį vėl snigs, dieną nuo 4 šalčio iki laipsnio šilumos. Savaitgalį naktimis ir dienomis vyraus neigiama temperatūra, laipsnis kitas šalčio.